Nu, pasiruošus, nu? Nu, taip pasiruošus startui. Gerai. Ir veiksmas. Sveiki visi. Labas, Mo. Labas. Šioje serijoje gaminsime varškės apkepą. Ir kokių ingredientų jam paruošti reikės? Varškės, Taip. cukraus, grietinės, sviesto, kiaušinių, razinų, manų ir dar druskos, va. Nedaug to druskos, visiškai čia. Ir va, Druskos. Įbirename druskos. Ai, kiek čia turime varškės, Mo? Kilogramas savį. Maždaug, ne? Kilogramas jau lygiai čia. Taip, dabar cukraus čia 4 šaukštai. Ir įdedame grietinės 4 šaukštus. Sudedame razinas. Maždaug apie pusę puodelio. Bet čia pagal skonį galima sakyti. Galime į raziną kepti. Pamaišome. Išplakame kiaušinius. Tai kilogramų varškės naudosime 4 kiaušinius. Ir įdedame manų. Kiek įdėsime? 3, 4, 5 šaukštus. Įdėjome ką tik 5 šaukštus manų. Pažiūrėsiu, paskui pasidėsiu kiaušinį, gal užteks. Aš tai kaip profesionalų plakį. Supilame plaktą kiaušinį. Tai čia turime skardelę, kurioje įtiestas kepimo popierius, užteptas sviestu ir paprasytas šiek tiek manais, kad dar mažiau liektų. Tai sudedam visą teštą skardelę, palyginame apkepą, kad lygiai paskirstyti, padaryti vienodą aukštį visose vietose. Gerai, ką čia dabar darome, biškį supjaustome mažais gabalėliais sviesto ir įdedame į apkepą. Tai daug grietinės aš Ai. šaldytuvą, aš dar užtepsiu čia biškį. Ir uždedame šiek tiek grietinės ant viršaus ir lygiai padaliname. Dar galima ir taip padaryti su šakutė. Kągi, apkepas paruoštas. Aha. Dabar dedame į keptą. Tai temperatūra nustatyta 200 laipsnių. Viršutinis ir apatinis kaitinimas pradama ir kepsime maždaug apie valandą. Viso gero. Ir kepa. Iki apkepę, ne? Atidarėme orkaitę, patikrinsime, ar iškepęs apkepas. Kaip tą padaryti reikės, man? Pirštai ištka. Gerai, paėmėme medinę pagaliuką. Ir jeigu lengvai... Škepės nesivelia. Jeigu čia niekas nesikabina, tai vadinasi iškepęs. Šunk viskas raumė. Gerai, iškepęs. Tai kepė apie valandą 20 minučių. Oi, koks kokybiškas, man pasižiūrėk. Kaip gražiai, va ir tas tavo piešinys išėjo. Jo, menininkas. Taip, taip. Gerai, kad biškį paskui. Atpjausim. Jo. Net gaila, pjausiu tokį gerą, ne man? Tokį gražų. O štai, pasižiūrėkit. Puikiai iškepęs. Įdedame iš lėkštę. Tai užteks jau nuo Užteks. Gali užteks. Galima apkepą valgyti su grietinė, galima be grietinės valgyti, kaip kiekvienas mėgsta. Su uogienė. Ir taip pat uždėsime dar ir uogienės. Čia yra slyvų, bet tikrai galima valgyti su ko tik tai norite. Su vyšniu, su braškiu. Čia taip pat pasakysiu, kad močiutės. Ranu? Tai taip, kieno daugiau. Prašau. Ačiū. Eik, ragauk. Va, štai pažiūrėkit, kaip puikiai atrodo. Va, kaip kokybiškai. Čia toks maistas kaip desertas, bet kaip nuo jo pavalgyti. Čia dar papildomai šiek tiek užsidėjau uogienės. Na ir paragausiu. Labai skanus apkepas man. Močiutė dar ruošia porcijų. Tai ačiū tikrai žiūrovams už peržiūras, už didėjantį žiūrovų skaičių, už komentavimą, už laikinimą ir susitiksime kitą kartą. Iki. Iki.